Labas visiems užsukusiems į mano naują vlogą ir mes važiuojam papramogauti, sugalvoju. Bet pirmo prieš visas pramogas reikia pavalgyti, kadangi išlėkiam, kaip akis išdegė be pusryčių ir važiuojam į... Kur daugiau? Į McDonald's. Tai mūsų šiandienos planas, sugalvojom nuvažiuoti į tokį smėlio skulptūrų parką. Nu, biškį toloka, valanda kelio. Tai dar į kompaniją pasikvietėm, kad sesė atvyktų, jiems arčiau šiek tiek. Bet mes, žodžiu, lekiam pavalgyti ką nors į McDonald's ir tada važiuosim pasikultūrinti biškėlį. Vakar, kaip ir sakiau, įrodžiau, buvom tame smėlio skulptūrų ale festivalyje. Koks ten festivalis tiesiog. Nu, ką aš galiu pasakyti, visai gal ir įdomu, ypač kai nesu, pavyzdžiui, aš mačius tokių didelių tų tokių skulptūrų. Aišku, apart smėlio kokį pilę sustačius prie jūros. Tai, nu, čia nėra ko palyginti. Tikrai daug darbo įdėta į tas skulptūras, daug darbo, daug vaizduotės ir daug smėlio. Tai įdomu pamatyti iš tiesų, bet sakau, ten toks labai mažas kiemukas, nežinau, kiek ten tų, nu, maks 20 skulptūrų buvo, nes dalis buvo ir po stogu. Tiesiog gal, kad nesulyto, nes nebuvo jau tokia gan sunki tokia architektūra, daug darbo tikrai įdėta. O kitos laukia, tai kitos dar tik statomos, daromos. Nu, šiaip įdomu pažiūrėti, bet sakau, ten, nu, maks, kiek mes kokį 20 minučių užtrukom ten pasižiūrėti, apsėti, pasivaikščioti. Ir kadangi ten buvom tokiam miestelį, kaip pasakyti, pajūrė toks miestelis, kaip Nida kažkas toks panašus. Ir fainai ten tokios krantinės, labai didelios gražios, tokie skardžiai,
ten, kaip pasakyti, ir keltai keliasi, žodžiu, ten tokia kaip įlanka buvo. Tai fainas miestelis, daug šurmulio, daug žmonių, nes realiai tas festivalis atsidarė prieš keletą dienų tik tai, tai daug kas suvažiavę ir fainai ten, ėjom tokį vieną kavinę pasėdėti. Toks šurmulys, kažkur koncertas kažkoks vyksta ir tos jachtos plaukioja šalia. Nu, tiesiog tai fainai praleidom šeštadienį. Ir jo, parvažiavom, pažiūrėjau, pasikultūrinom. Per vakar pasiėmiau vieną siuntinį, užsakiau iš I Love Beauticos. Žodžiu, tokį plaukams. O, koks didelis. Plaukams blondiniam šitą tokį violetinį. Kaip čia, ne šampūnas, čia yra tas violetinis kaukė. Žodžiu, mačiau, daug influencerių jį naudoja, labai giria, kad labai gerai nuima tuos visus tonus. Čia jo, čia yra kaukė, bet gerai, kad tokia didelė, kažkaip galvoju, bus mažesnė. Tai reiks pabandyti, nes aš kaip ir minėjau, kur naudojau tą iš Milkshake'o Icy Blonde kaukę, man nelabai patiko jos tekstūra ir apskritai toks, atrodo, kietas užsidedi ir tai bijai, kad toj vietoj nepaliktų toks blynas kažkoks violetinis. Tai man kažkaip nelabai patiko, o šitas nežinau kokia konsistencija. Yra ir šampūnai jų, bet šampūno kažkaip nepirkau, nes galvoju, man tas šampūnas iš Icy Blonde, iš Milkshake'o Icy Blonde visai nieko, nes aš jį maišau su paprastu šampūnu, tai man prasiskiedžia ir visai neblogai gaunasi. O šiaip tas visas nėra labai ryški spalva. Tai nebus labai baimės, kad užsilaikys ir paliks. Skaniai kvepia tokiais vaisiais, gaiviai iš tiesų kvepia. Ir tokia matau, kad skystesnė ta kaukė, tai turėtų būti lengvai naudojama. Ir aš tikiuosi, kad jinai veiks taip gerai, kaip apie ją ten influenceris rodo ir kalba. Tai va tokie reikalai. Instagrame ar Facebook'e, nu nesvarbu, kažkur mačiau tokį vieną lifehack, kad į indaplovę reikia įdėti folijos tokį tiesiog gniužulą. Ir atseit jisai gražiai, nežinau, ką jis ten padaro, koks poveikis, bet ta prasme šaukštus visokius nuvalo, nuplauna gerai. Ir stiklines. Nu, kad stiklines, mato, pas mane stiklines, nežinau kodėl, bet jos vis tiek lieka tokios kažkokios. Bet žiūriu, kad sakykim, kas liečia šaukštus, nu, gal ir blizga labiau, žinokit. Nes man vat būna visokius apnašus, nežinau, čia greičiausiai indaplovė jau kalta. Ir palieka tokius apnašus, tiesiog jeigu jau nori dėti tuos indus ant stalo, reikia juos dar pervalyti, nes kažkaip neišsiplauna gerai. Jo, šitas šaukštas tai tikrai blizga. Tai reiks panaudoti. Ir šiaip pasižiūrėjau, kad jis netgi pakeitė spalvą tą foliją. Pasidėjau šalia normalią foliją, tai matosi, kad ta spalva pasikeitusi. Tai nežinau, ar čia gerosios kažkokios savybės išsiskleidė iš tos folijos, ar tiesiog šiaip karštam vandeny indaplovėj va taip kažkaip užjuodavo. Na, po pirmo karto nereik norėti stebuklo, bet jeigu tai pastoviai dėsiu tą folijos gabaliuką, gal laikui bėgant atsiplaus viskas. Pasidažiau akis šiandien, akis, blakstienas papačia. Nu, negaliu, žinokit, žiūrėti. Aš nežinau, kaip kitoms merginoms taip gražiai atrodo. Padažytos blakstienos ir apskritai šešėliai po apatiniu. Nu, atrodo, grinai nusiverkus. Tas blakstienos tokios, žiūriu, kad iš vis čia nieko šių neturiu. Nėra, tai buvo tokios trumpos. Nu, žiauriai atrodo, akis pavargusios. Tai tokia kažkokia, nu, grinai sakau, išvarvėjusios. Vyras daro tinginį. Jam visada kažkaip gaunasi, bet jis nededa kakavos, tiesiog kondensuotas pienas ir sausainiai. Šiaip visada skaniai gaunasi, Lietuvoje kai darydavo, čia man atrodo nėra daręs. Tai žiūrėsim, kaip gausis. Sako, nereik gadinti tinginio su kakava ir sviestu. Nu va, vyras užmakalavo viską, sako, ar dėsi formą, nu su kori kažkur sudėtis tiek jį. O dar jisai todėl, kad nelabai jam patinka mano tinginys. Nu, iš tikrųjų, man jis gaunas labai toks lipnus. O vyro toks trapesnis, sausesnis. Tai nežinau, žiūrėsim, kas gausis. Ir dėsiu į formą. Ką norėjau pasakyti, gal esat matę jau, gal ir ne. Kaip paprasčiausiai, sakykim, į formą įdėti kepimo popierių. Tai tiesiog paimi lapą, sušlapini po vandeniu ir jis gaunasi labai labai lankstus ir galima į bet kokią formą patogiai įdėti. Ką tik baigiau filmuoti pabaigtukų video ir sudėjau viską plastiką, viską sukroviau į maišelį. Eisiu dabar iki parduotuvės ir kaip tik išmesiu į šiukšliadėžę. Būtent viskas plastikas. Thank you.
Važiuoju iki vieno buto. Turiu tokį BNB butą. Pats savininkas gyvena Latvijoje. Nu, vienu žodžiu, paruošti naujiem klientam. Pasižiūrėti, ar nieko ten nėra suplakta, sugadinta, pačekinti žodžiu ir pasirūpinti ten. Nu, kaip BNB žinot, kaip yra. Ir pasakysiu vieną tokį paslaptį. Iš tiesų, aš yra tokia mano maža svajonė, nežinau, vat, turėti pačiai, jeigu gyvenčiau Lietuvoje, turėti kokį porą būtų, va, tai brinai Airbnb paleisti. Nu, nežinau, man patinka, tai tiesiog tokia yra easy money. Aišku, reikia ten ir tvarkyti, suruošti ir taip toliau. Pirma, reikia investuoti tos būtus, kad iš kažkur juos įsigyti ir taip toliau. Aišku, galėčiau čia tokią veiklą kažkokią pradėti daryti, bet, nu... Danijai tiek su automobiliu, tiek su nekilnojimo turto kainom, tai čia yra susipykę jie su protu konkrečiai. Nu, dvigubai, trigubai brangiau viskas yra nei Lietuvoje. Čia tiesiog paprasčiausiai kokią šuns būdą nupirkt be milijono, nu, daniškais pinigais nieko nerasi. Ir tai bus kur nors šiknoj, tokį kaip BNB būtą, tai reikia vis tiek pirkti jau kažkur šalia centro ir taip toliau. Būtų mano tokia svajonė. Nu, tiesiog, kaip ir sakau, tai easy money. Turi programėlę, matai, kada tau patys viską užsiregistruoju, užsirašau, kada kiek bus. Nuvažiuoju su tvarkai, pačekini. Ir manau, kad taip žymiai yra fainiau tokį turėti, va, trumpalaikę nuomą tą BNB, nei tokį kažkokį pastovų tokį būstą, kur ten nuomojasi nuomininkai metus, 2, 5 ir taip toliau. Nes vis tiek turint tą BNB, esi ant tokio pulso, nu, neįmanoma nudrošti, kaip sakant, buto ten per 3 dienas ar savaitę, jeigu išsinuomoja, ar, nu, maks 2 savaitėms, sakykim. Nes, nu, vis tiek ten kokie kranai neužkalkės tiek, kad tu po to nenušveisi. Ten kokie stalai, paviršiai ar dar kažkas. Nu, tiesiog viskas lengvai yra sutvarkoma, padaroma. Kas svarbiausia yra tik tai patalynės keitimai ir rankšluosčių plovimai ir viskas. Nu, aišku, ten dar grindis išloti, išplaut. Nu, tai sakau, čia, nu, toks lengvas darbas, ypač kai man patinka tvarkytis. Nu, kaip tvarkytis? Nemanau, kad daugam patinka tas pat procesas tvarkytis, bet tiesiog tas vaizdas jau kaip tu susitvarkai ir tu matai tą tokį švarą, tvarką ir man asmeniškai tai yra pats geriausias, gražiausias vaizdas, sielos atgaiva tiesiog, nes tu gali pamatyti tą rezultatą ir taip gerai pasidaro. Žodžiu, aš ne apie tai, tai važiuoju tą būtą, nors aš vakar buvau, bet aš nežinau, kiek ten žmonių gyveno, tikriausiai visa futbolo komanda, ten savaitė, pusantros savaitės buvo išsinomavę ir sunaudojo visus rankšluosčius, kiek ten buvo, nežinau, apie kokį 20 rankšluosčių. Grinai, ne tik kur buvo padėta, bet susirado ir tai, kur buvo... Nu, kaip pasakyti, ne to, kad paslėpto, tiesiog spinto, visus sunaudoju rankšluosčius, sunaudoju visą patalinę, todėl, kad ten yra 3 miegamųjų, 2 kambariai yra 2 gulės lovos ir vienas kambarys yra 1 gulės 2 lovos. Nu, tai reiškia, 6 žmonės ten gali sustoti ir visi 6 komplektai, nu, ta prasme, ten visi miegojo, visose lovose. Nu, tai sakau, ten grinai futbolo komanda buvo atvažiavusi ir viską reikėjo keist, plaut, toks tūris kiekis netelpa į skalbimo mašiną, tai per kelis kartus reikėjo plauti, rankšluosčiai taip pat netelpa. Nu, žodžiai, smėtame, kad realiai apvilkau patalinę dar tokią 5% drėgnumo. Nu, kažkaip nėra ramybės, galvoju, reik važiuoti pasižiūrėti, kaip ten gal išdžiuvo jinai tiesiog. Nu, gal ir turėjo pradžiūti, nes aš tik iš džiovyklės ištraukiau. Dar tokia, žinot, karšta drėgna. To tik tai atvyksta nauji klientai, tai galvoju, bandysiu pažiūrėti, ar išdžiuvo. Nu, šito namų kvartalo apželdinimas toks įdomus. Ar čia taip turėtų būti, ar ne? Man toks biški chaosas. Bet gal ir jauku. Tai ane liuka. Nu ką, viskas vietoj kaip ir palikau. Tik reikia žiūrėti, kaip su visais lempa biški dragnuokė. Jau čia reikia išti pradžiovint. Gerai, einam žiūrėti, kas su patalinė dedais. Beje, fainas čia vaizdas toks ir tokį langą.
ten esu buvus tame. Ten viešbutis, ofisai, kavinės, žodžiu, visko ten daug. Ir esu buvus tam pačiam, pačiam ten viršutiniam aukšte. Ten yra baras, kavinės, visokiausių nesąmonių, pramogų žodžių. Ir naktį nerealiai gražiai atrodo visas Kopenhagas, Kopenhaga. Nes matosi apskritai grinai viskas ir ten tokie stiklai įdomis. Kadangi forma tokia įdomi, tai taip žiūri, atrodo, kad tu krenti. Bet šiaip jau geras vaizdas yra tam, tame pastate. Taip, o patalinės ką? Žiūrim. O, geras pradžiuvo. Tai gal biški tas toks. Reik, man atrodo, apverst. Dar biški papurtit. Toks tokio šaltos atrodo. Kaip čia, kas geresnio? Nu, geras, beveik viskas pradžiuvo. Tai nors tie gerai. Nebereikės nuiminėti tų visų patalinių. Tik rankšlašį dar biškiu prasidžiovins. Ir manau, kad tik apversiu, kad prasivėdintų. Ir bus liuks. Dar galvoju, ko rankšlašį džiuva, einu palaistyti gilyčių. Dar grįždama namo užsukau siuntinių pasiimti du turiu. Net neįsivaizduoju, kas čia yra. Nesuvok, nes dažniausiai vyras mano vardu užsakinėja siuntinius. Ir nu, tiesiog, tai patogiau jam nereikia pasiimti, o aš grįždama namo turiu užsukti paimti. Tai greičiausiai čia jo ir bus, bet man nesvarbu, kadangi mano vardu, tai aš turiu teisę atidaryti. Nu, čia jis užsakė, bet čia automobiliui bėgius virties tas. Čia yra su tokia ta versta uoda. Žaisliukai. O, mano. Užsakiau iš AliExpress tą dušo galvutę. Nežinau, ar čia pigiau gavosi, ar kaip čia mandriau gavosi. Bet tiesiog esat matę, kaip man nesiseka nukalkinti ten juos. Nu, tiesiog neįmanoma nukalkinti. Aišku, čia kokybės nelabai ką bus. Bet tas irgi visas yra apsinešęs belekaip. Aišku, plasmasė. Nu, bet atrodo kaip metalinis. Gal ant tokios spalvos nelabai matysis kalkės. Čia irgi yra tų. Bet aš nieko nenaudoju tų visokių pasukimų. Nu, žodžiu, reiks eit pasikeist. Bandysiu kepti. Jau suruošiau tą kugelį, bet iš burokinė tarka tarkuotų bulvių, nes aš tos mašinos neturiu tarkavimo. Tai nesudarius, nežinau kaip gausis. Esu tik tai tuos tuos paprastus blynus bulvinius kepus iš tarkuotų, tai visai normaliai gaudavosi. O kaip gausis kugelis, nežinau, iš tarkuotų tokių bulvių. Nu, pasižiūrėsim. Nu, kugelis atrodo kepa. O kol kepa, galvoju, eisiu pasikeisti tą dušo galvutę, bet vyras iš manęs atėmė tą malonumą ir nuėjo pakeis. Man patinka tokius dalykus daryti. Tai va, mano dušo galva tokia, nors prieš kokią savaitę gal bandžiau kalkinti, mirkiau ten visko, ko tik nedariau. Jinai taip atrodo, plus kažkur pro kraštus jau bėga, kažkokia tik tai viena srovė, nu žodžiu, tragedija. Pakeitė į naują ir viskas tiko puikiai, kol kas užskaitau tam iš AliExpress. Čia iš tos serijos, kai vyras ėjo į parduotuvę ir parnešė gėlių. Iš tiesų, jie nusipirkė kefyro ir parnešė didžiulę puokštę. Aš nežinau, kaip jinai vadinasi. Nelabai turėjau ir vazonų, tai šitą išėmiau, įdėjau čia šitą. Nu, čia tos gėlis populiarius yra, tiesiog gali pasimerktis į vazą nusiskynęs. Nu, fainai, mano kolekcija, jisai mato, kaip aš rūpinuosi tom gėlėm, čia jas glostau. Žodžiu, parnešė dar. Nu, vagavus toks kugelis, nepasakytum, kad ne originalas, ar ne? Tik reiks eit dabar paragauti, kaip iš čia vidui. Nu, valia, kugelis atrodo taip, su padažu. Taip, padažas yra su mėsa. Bet neklauskit, kodėl vis tiek nepasakosiu. Žodžiu, mes mėgsim tokį padažą. Nu, nėra kaip originalas, bet vis kažkaip įdomiau atrodo, nei šiaip paprastus keptus bulvius. Bet realiai tai keptus bulvius. Žodžiu, aš einu valgyti ir su jumis atsisveikinu šitą vlogę. Ačiū, kad žiūrėjot ir susitinkam sekančiam. Ate.